Deixa eu pegar uma pomada. Cacá, mas eu tô desse cacá, mas eu...
Batuim logo. Cacau. Que cacau você nem quer dentro? Do. Nada. Do. Que vienas? Do foco. Reikia surasti dar kepimo formą, pažiūrėk ar orkaitai įkaita. Ne. Ne, dar neįkaita. Ne, tai reik žiūrėti, ar pilna raudona linija yra. Pilna raudona linija. Taip, pilna raudona linija. Tai reiškia, jau įkaita, jau galima būtų dėti formą. Dar biškutį liko. Dar biškutį liko. Va, pasižiūrim į tą nuostabią šokoladinę tešlą. Kokia graži. Turbus. Na, dabar einam ieškoti kažkur kepimo formos tikriausiai. Viskas. 20 minučių. 17:20. Dabar reikia patikrinti. 20 minučių. Galim patikrinti. Ne? Žiūrim. Įkišom pagaliuką. Dabar reikėtų atvėsinti ir valgyti šaltą. Na ir ką pasakysi, Dominikai?